Taip, ateina pavasaris, turim tokią situaciją. Per žiemą kiek kurmis prasinešė. Bandysime naikinti. Na štai. Taip, padirbėjau, užmaigiau visus. Na ir šiandienos darbai baigti, lauksim rytdienos. Išsigėjau tokius spąstus kurmiams. Per naktį paliksiu juos. O į šitą žemę įdėsiu, kad kvapą prisigertų. Ir žiūrėsime, rytoj naikinsime juos. Tai va, taip palieku žemėje, kad dingtų visokie kvapai, kad neutralizuotųsi, kad nebūtų žmogaus kvapo, kad kurmis nebijotų, neužuostų iš toli ir kad į juos įlįstų po to. Taip, šitą vieną kurmiarausį radau, lyg tai buvo šiandien prarasta per naują. Pastačiau spąstelius va šitaip ir lauksim, žiūrėsim, gal paklius kurmis.